Visiškai nesenai buvo tokia labai įdomi akcija, labai didelis darbas nuveiktas. Medžiotojai kartu su miškininkais eidavo į mišką ir ką jie ten veikė. Papasakykite, kas ten buvo per akciją tokia. Taip, tai minčių labai daug, bet gal pradėsiu nuo šiek tiek toliau, žinot, nuo tarptautinės veiklos. Mums dalyvaujant ir vis aktyviau įsitraukiant į tarptautinių organizacijų, tai yra FACI Europos medžiotojų organizacijos, CICO pasaulio platesnio požiūrio organizacija, vis dėlto išgirstame naujų dalykų, naujadarų ir ieškome čia būdų ir galimybių, ką pas mus kitaip pakeisti ir kaip spręsti prioritetinės problematikas. Ir viena iš prioritetinių problematikų yra visuomenės neigiamas nuomonė, įvaizdis medžiotojų atžvilgių. Ir nereikia čia nustepti, mes ne vieninteliai tokie esame, yra ir kitos šalys turi tuos prioritetus. Tarptautinės organizacijos kelia tam tikrą, kaip čia pasakyti, lūkestį, kad rodiklį tą reikia didinti iki 70%, tai mums lietuviam tikrai yra dar kur tobulėti. Galų gale mes nieko panašaus tuo tikslu ir nedarėme. Žinot, visi pasyvus esame pakankamai savo kolektyvuose medžiojame ir kol neliečia vieni ar kiti medžioklės politiniai reikalai, mes taip savo ramiai norėtume medžioti. Na, bet mes kaip organizacija to daryti jum neleisime, stengsime įsitraukti į kuo didesnį tą socialinę, žinot, veiklą, uždegti galbūt ir kad mes visi pradėtumėm tuos daryti kažkokius geresnius darbus, būti matomi ir taip toliau, tai daug šalių propaguoja labai gamtosauginę veiklą ir daug projektų įgyvendina ir aplinkosauginių ir gyvūnijos išsaugimo. Ta pas mus daro tos žaliosios maždaug organizacijos, asociacijos, na, medžiotojų organizacijos į tai žiūri vangiai, taip yra ir karčioji patirtis, ir prie to reikia eiti palaipsniui, bet vis dėlto be kažkokio indėlio į gamtą, į tiek laukinę fauną, tiek augmeniją, na, mes to įvaizdžio nepagerinsime. Tai pirmoji idėja kilo, kad reikėtų galbūt bendrosios akcijos su miškininkais, taip visose medžiotojų akcijose intensyviau ar mažiau, bet vis tiek dalyvaudavo, tai jos tikrai yra visos sveikintinas ir pavasarinis miško sodinimas ir inkilų kabinimas, kai paukščiai grįžta namo, yra akcija miškininkų šiukšlių rinkimo akcija darom pavasarinė, dar rudeniop daro akciją miško kuopa miškininkai, tai tikrai apstu tų akcijų ir aš žinau, kad be raginimo rajoninės draugijos, tai mūsų nariai tikrai aktyviai su juose dalyvavo, to taip pat įtraukiant ir vaikučius. Tai kilo idėja man pačiam kaip miškininkui, kad galbūt reikėtų akcijos su miškininkais ir kad ji būtų medžiotojo akcija, kad galbūt prie mūsų akcijos kažkas tai išlietusi ir kad mes tą vėliavą būtent šitos akcijos neštumėm, nes mums reiškia rūpi ta aplinkosauginė veikla ir dar radome asociacijų, vadinkim, sąryšio, kad būtent akcija yra susijusi su laukinių gyvūnų daroma žala miškuose, kada gyvūnai padaro žalą miškui, tarkim, nukandžiami ūglius, nuskabydami, nulaupydami yra tie pažeidimo laipsniai, tai mes kasmet tepdami repelentus prieš žiemą tikėkimės apsaugysim kažkiek tai tų medelių ir šių metų rezultatai tokie, kad pirmosios akcijos metu sudalyvavo virš 1,5 tūkstančio medžiotojų, daugiau kaip iš 300 kolektyvų, nes mes vykdėme registraciją, visus tos duomenis matome ir žinot, nutepti keli šimtai hektarų, jeigu su sodmenimis žiūrint, tai 500 000 sodmenų yra nutepta, tai skaičius tikrai, aš nesakau, kad miškininkų mastas didelis, bet kaip vienos savaitės socialinės akcijos, kadangi reikėjo prisitaikyti ir prie oro sąlygų, tai pakankamai rezultatai yra tenkinantis ir visada potencialas yra auginti šią akciją. Šiais metais pasitikrinome, žinome, kas organizaciniais klausimais galbūt tobulintina, bet manome, kad bendradarbiavant toliau mes tą akciją vystysime, galbūt įtrauksime ir privačių miškų sektoriaus, reiškia, savininkus, nes taipogi ir jie patiria tą žalą, už kurią ir mes esame atsakingi, nes tik nuo mūsų priklauso elninių žvėrių populiacija, kuri, vadinkim, tą miškose žalą labiausiai ir daro. Tai tą įtraukti tikrai didinsime, galbūt ir visuomenės daugiau kažkaip pagalvosime priemonių,
taip įtraukti, nes mes kartu susitikę tiek su miškininkais galime užmėgti bendruosius ryšius. Žinot, ir supratingumas tą medelį apsaugojus per tepus ir per lentų atsiranda. Ir mes būdami miške matome, kad kaip tas miškas auga, tai tikrai mes esame patys gamtos dalis, medžiotojai būdami savo ploto vienete. Ir kartu pabendravę su miškininkais tą darbą padarėme, galbūt juos vertins ir kitaip atsinešėme, nes miškininkam tikrai turime būti dėkingi, nes jų prižiūrimais miško keliais mes važiuojame, prižiūrimais kvartalinėmis, nušienautomis, išpjautais krūmais tiesiog medžioklės varovais vykdome, per ten gyvūnus įsivežame. Galų galia ir biotechninės priemonės mes taikome jų patikėjimo teise valdomus miškus, tai pasistatome bokštelį, viliojimo ar šėrimo vietą įrengime, tai ta bendrystė turi būti, mes turime bendrauti vieni kitus suprasti, yra momentas, kada turime atsiklausti, nes mūsų įstatymas įpareigoja ir galų galia tai yra pradžia bendravimo. Buvo kolektyviai, kurie bendraudavo gal ir anksčiau, bet ši akcija tikrai paskatino didesnę bendrystę ir partnerystę su miškininkais. Tai aš kaip vienas iš organizacijos atstovų tikrai džiaugiuosi šitą akciją. Ačiū rajoniniam draugijom, kurie sugebėjo suorganizuoti šitą akciją ir įtraukti medžiotojus. Tikrai labai geri akcija, man labai patinka ir pats pagrindinis, man atrodo, klausimas ir miško sodinimas yra labai svarbus dar todėl, kad didėja miško teritorijos. Nuo kitos pusės mes irgi galim tai parodyti visuomenėje, kad nėra tai blogai, žinote, kaip visada sako, o visus miškus iškerta ir ką mes dabar darysim, bet iš tikrųjų teritorijos auga ir didėja ir tas procentas irgi didėja ir per tokias akcijas, per tokį, tai ta miškininkystė gaunasi tokia matomesnė ir daugiau žmonių gali pamatyti, kaip ten miškė yra, kiek daug yra to jaunuolyno, kiek daug jaunų medželių yra pasodinta. Mes būtent pridėsim informaciją apie šitą akciją, kiek daug buvo apsaugota dabar aptepus repelentais ir galbūt ir išaugs tie medeliai ir bus naujas miškas. Ir tai yra labai gerai, nes miške gyveno mūsų gyvūnai, mūsų visų gyvūnai, Lietuvos turtas galima sakyti, ir tai labai iš visų pusių gera tokia akcija. Bet sakykit, Laimonai, ar ji galėtų tapti tokia kasmetinė tradicija? Mūsų tikslas ir yra, ir mes matome, kad tai galėtų tapti, bet žinot, čia labai svarbus vardiklis sąmoningumo ugdymas. Tai žinot, šita akcija tiek iššaukė tą tokį visuomenės požiūrį, kad reikia visur kažkiek tai saugoti, kažkur prižiūrėti, nes kažką norint išpuoselėti, bet kokioje srityje reikia daug darbo ir indėlio. Ir aš suprantu, kad miškininkam administravimo prasme tai yra sudėtingas procesas, nes galbūt tiek repelentų išeigos tepimo metu, kadangi mes nesame tiek įgūdę ir taip toliau, ir išeiga didesnė, ir našumas gal mažesnis, nes tai yra rangovai, kurie vykdo darbus ir reikia tos mums plotelius paskirti. Ačiū dėka miškininkų, tie ploteliai tikrai paskirti ir prie gerai privažiuojamų vietų, ir prie poilsiavietės, kad po to galėtume atsigerti arbatos puodelį ar sumuštinį suvalgyti, tai miškininkai parūpino ir priemonių, kas liečia ir pirštinės, ir patį repelentą. Aš žinau, kad jiem tikrai daug paprasčiau yra tą padaryti tiesiog savo planuojamų darbų planu. Jie turėjo šiais metais pasikoreguoti, bet mes tame sudalyvaudami, mes patys savo sąmoningumą suformavome, taip pat ir žiniasklaidos dėmesys parodytas, paskleidžia tą žinią per Respubliką ir tikslas tas, kad ta akcija turi gyvuoti ir mes ją turime auginti, galbūt į išauks į nacionalinę akciją su visuomenė. Bet jau pradas vis dėlto yra medžiotojų, galbūt ir kitų idėjų atsiras. Ir bent jau mes, kiek pažinėjomės į tarptautinės tas organizacijas, po kol kas tokių su miškininkais ir su medelio priežiūro apsauga susijusių akcijų neteko girdėti. Tai gražu, kad mes pasidalinsime ir irgi savo šalies gerąją tą patirtimį. Dabar atliksime vertimą anglų kalbą, išsiųsime FACIO organizacijos vadovom, pasidžiaugsime, nes vadinkime kitol ne labai ir aktyvus buvome toje tarptautinėje veikloje, bet mes dėl to nekalti, iš esmės tai yra mūsų pirmtako galbūt trūkumai. Tai visada yra kur aukti, kur tobulėti.
Taip, svarbu turėti visada palaikymą, sugalvojęs vienas nieko nepadarysi. Yra tiesiog grandininis tinklas, vadinkim, turi idėjos ateiti iš draugijų centrų, turi palaikyti rajoniniai vienetai, tada rajoniniai vienetai turi uždegti medžiotojų kolektyvus, medžiotojų kolektyvų vadovai turi įtraukti jau tada savo klubo narius ir taip toliau, tada jeigu mes taip žiūrėsime. Bet iš esmės, va čia ir pasirodo mūsų organizacijos pranašumas, būtent tinklinė struktūra, kad mes turime savo rajoninės atstovybės beveik kiekviename rajone, dėl to mums labai lengva suorganizuoti kažkokios panašaus pobūdžio akcijas. Tiesiog užtenka iškelti ideologiją, mūsų tarybos susitarti galbūt dėl jos ir ją paskleisti. Tai tokių dalykų nebuvo, gal tai yra neįprasta, ne visi turi teigiamą požiūrį, mes priimame visas pastabas ir taip toliau, bet įtraukis ir geranoriškumas tikrai, tikrai geras. Tai, aš manau, gal ir kiti su laiku pakeis tą nuomonę. Vadinkim, tai yra ir politiniais pagrindais, kad suprasti vieni kitiems tiek miškininkai mus, tiek mes miškininkus, nes visuomenės ar politinė pozicija mes esame vienoje lentynėlėje, gal sakyčiau, nes tiek miškininkai nepagristai kartais nuvertinami dėl visų kirtimų ir visuomenės neišprusimo, kam miškai kertami, kam jie želdomi, kad galų gale biologinė įvairovė yra įvairesnė tame jauname medyne, o ne sename ir taip toliau. Tai plius ir medienos pramonė turi būti užtikrinta. Tai mes, medžiotojai, už tą tvarų ir ekonomiką grįstą miško panaudojimą, tų saugomų teritorijų, ketvirtadalis teritorijos ir taip yra, ir ten mums ir medžioklės veikla ribojama ir taip toliau. Tai mes palaikome miškininkus, miškininkai, manau, palaiko mus ir tiek jie turi kelti įvaizdį visuomenės akivaizdoje, tiek mes. Tai tą daryti visur lengviau, lygiai tas pats ir su kitom ūkininkus, ūkio subjektus atstovaujančiom organizacijom. Čia ne per seniausiai, prieš kelias dienas ėjome kartu Lietuvos ūkininkų sąjungoje, Lietuvos kiaulių augintojų asociacija, avių augintojų asociacija. Visų iniciatyva pas aplinkos ministerijos viceministrą tiesiog pasikalbėti dėl vilkų keliamos problematikos. Mes suprantame, kad tą dieną nuėjus neįsispręs ir tą dieną kaip tik ir vilkų limitas buvo patvirtintas, galbūt ne tas ir tikslas buvo, kad kažkiek tai lemti ar įtakoti. Mes visi prieš tai buvome pateikę prie teisės akto savo pastabas, dažniausiai kaip būna į jas neatsižvelgiama, bet mes tas pastabas to sutikimo metu dar paantrinome ir tai jau yra įdirbis į priekį, kada mes galime problematikas kiekvieno mūsų srityje pateikti, kad valstybės tarnautojai, kuri turi galią būtent keisti teisėkūrą, kažkada tą pradėtų daryti. Kada mes po vieną kažkur tai beldžiamės ar teikiam siūlymus, tai tiesiog su jais yra susipažįstama greičiausiai ir ignoruojama. Kai tą darome kartu, tandemu, komanda, grupė, visi darbai kažkokį geresnį tikrai rezultatą pasiekia. Tai mes taikome kolektyvinį darbo metodą. Taip, tikiuosi, kad tokios akcijos ir kuo daugiau informacijos apie medžioklę tokiam atviram srityje pakeis ir visuomenės požiūrį, ir medžiotojai tobulės, ir ateityje viskas bus labai gerai, gražiai ir šiuolaikiniai. Gerai, Laimonai, ačiū Jums didelis ir sėkmės Jums. Sėkmės, ačiū. Ačiū ir Jums formuojant medžiotojų nuomonę ir skleidžiant teisingą informaciją visuomenė. Sėkmės.